7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Pralaimėjimas 100 praleistas taškų. Kas pirmiausia kyla galvoj, bandant kažkaip paaiškinti šitą? Pirmiausiai 100 taškų ir kyla. Daugiau nieko, nėra net ką ir kalbėti. Blogai, nieks neveikia gynyboje. Arba buvom ne fiziški, arba kai buvom fiziški, tai jie metė baudų metimus. Nieks nesigavo. Tai, aišku, laikėmės rungtynėse iki galo, galėjom ir laimėti, ten gale viskas išsisprendė, bet blogai gynyba. O kas su gynyba? Jeigu netrodo, kad jie labai pakankamai lengvai praeidavo, arba, kaip sakydavo, labai fiziškumą ir gaudavo pražangas. Tai kai kurių žaidėjų tai pasirenkam, paprasčiausiai duodam verštis, kad nenorim metimų tolimų, bet tada kažkas nesurotuoja ir panašiai daug dalykų, tai kažkur vėlavom, kažkur pražangos protingos nepasiėmėm arba kaip tik atvirkščiai. Tai čia keičiasi. Visos sezono metu tos pačios bėdos ir šiandien labai buvo išryškėjo būtent tie dalykai gynyboje. Kaip atrodo, dėl ko neįsprendžia tos problemos? Kame yra tas bėdas? Kartais momentais pavyksta jums sustovėti, ne? Tam tikrai sezono stadijai, bet paskui vėl įsiskirti. Nežinau, ruošiasi Vaskonė irgi prieš mūsų gynybą. Buvo paruošus puolimą, tai jie nesėdi vietoj irgi, kaip pasakyti. Čia nėra taip, kad mes vieninteliai Eurolygai, kurie ruošiamės kažkokių siurprizų prieš varžovus, tai ir kiti ruošiasi prieš mumis. Taip negali sakyti, kas neveikia, kas veikia. Sakau, neišpildėm to plano paprasčiausiai pilnai, kaip norėjo treneris. Prisirinkom greit pražangas, tada jie meta baudas ir panašiai. Tai arba kai reikia surotuoti, nesurotuojam. Čia tų priežasčių daug gali būti, kai 100 praleidinu, tai čia daug problemų. Atrodo, labai daug buvo ofsaidas teisėjas, ne, ten buvo momentas ir kai paleido kamuolį užribį, bet davė kitą pusę, paskui buvo dar keli momentai, irgi pelėvai. Apie ką ten buvo ta komunikacija? Tai norisi palaikyti tą kažkaip komunikaciją su tais teisėjais, kuo geresnė ir panašiai, tai ten ir bandai kažkokiose situacijose. Kartais gal ten ir kažkokią emociją parodo ir panašiai, bet nežinau. Buvo komunikacija, manau, gan nebloga šiam rungtynėse su teisėjais, kad mes pradėsim dabar ieškoti problemų kažkur, kad ten keli švilpukai buvo, kažkur mums kur nepatiko, tai ne čia problema tikrai. Tos 5 paskutinės rungtynės 2 taškai pelnė trius, kai Sisko ties vidurio kėlinį pelnė 10 savo per kėlinį, tada įmetė Brazeikis užcentravo prieš Lovų ir viskas. Kaip tas 5 minutės klausėsi paties akimis palmė, kas ten taip nepavyko? Nežinau, dabar kaip greit neatsiminsiu visų epizodų. Manau, kad sakau, vis tiek labiausiai dėl ko mes kentėjom, dėl gynybos ir dėl tos laisvės puolime. Taip nebuvo, laikėmės su pataikytais puolimais metimais, bet daug dalykų, vien tik dėl gynybos to puolimo tokio nebuvo produktyvaus. Tai, sakau, gal kai lieka 2 minutės, ką tu ten. Turi priimti sprendimą sekundės greičių, turi imtis ant savęs arba nusimest kažkam, ten kelios kvailas klaidos, ten žingsniai duovi, kur 3 taškai metė, dar kažkas, puolimo pražanga ar panašiai. Čia vėlgi sakau, kai 100 praleidai, ne čia reikia ieškoti problemų, ne puolime. Sisko paminėtas pralaimėjimus, kurie irgi tokie buvo skausmingi, kur galbūt buvo favoritai. Kiek yra šitas skausmingas vėl grąžinantis į realybę tokią, ne, kur atrodo kabinetas tvirtinat savo šansą, bet va tokį paleidžiat. Mes niekur nebuvom pakilę kažkur, mes paskutinės, jeigu imtum 10 arba daugiau rungtynių, taip ir malamės kažkur, taip vieną laimi, vieną pralaimi, tai nelabai čia mums buvo kur ir išsikelt savęs, tai aišku, skaudus pralaimėjimas, žiūrint iš lentelės pusės, taip, imamas, sakykime, tas taškas, bet, eisim toliau, reikia vėl išsigryninti klaidas ir panašiai, kas šiandien mums nepavyko. Sezonas nesibaigia dar ir daug visko gali nutikti.